gegužės mėnesio sekmadienį kartu su Štilme sveikiname su visais prisijungusiais prie BCF LKL pirmenybių tiesioginės transliacijos iš Vilniaus Twins Bet arenos. Vengti traumų prieš atkrintamąsias varžybas, ypač tai aktualu Vilkams, Ulanovas įveikė Žukausko Twins Bet sąskaitoje. Na, o Žalgiris po pralaimėjimo Neptūnui tiesiog šluoja varžovus nuo kelio, Ulanovo 3-6. Jis suteikė antrą šansą komandai. Vėl geriau Ulanovo gynyba prieš Teilorą. Teiloras kol kas labai silpnai atrodo šį vakar. Žymantas Miniotas ieškojo būtent tos pražangos, atrodė Miniotas. Čia jos ieškojo Redmondas Samneris. Kevarijus susima kamuolį. Salimonas suklupa. Kariniauskas dar spės išstilyti kamuolį. Vaidas Kariniauskas. Labai džiugu. Už išties vieną iš tų lietuviško krepšinio legendų. O čia Riversas. Miniotų užtvaro žaidėjų be kamuolio kylančiam į viršų. Nežiausi sakyti, jog turėjo galimybę surinkti greitą ataką. Andrėja Trinkierė auklėtinė, Ginanas Evansas. Susikeitė ginomaisiais kauniečiai. Keizo puikus kojų darbas pėjo ties perimetru. Bet du žaidėjai, Žemaitis ir Žagaras ant parketo. Teiloras ir 3+1. Šmitas. Ištenga. Kinano Evanso Žobangų, Tormanas perdamas į kraštą ir Damarkuvas Žagaras tęsia. Na, tikrai, tų žodžių, va, žiūrėk, o va, šokinėja kaip termometro stulpelis Saharos dykumoje, lyginant dieną ir naktį. Šmėtas pagaliau, tik dabar atsidaro. Salimonas kluptelį ir bandydamas atsikelti, Žalgiris metas į greitą polimą, Giedraitis. Ir dar vienas metimas, peržiūrės. Brukso užtvaras Salimonui. Trumpo nusileidimo situacija. Puikiai atliktas derinys. Atsigauna Vaidas Kariniauskas. Čia Kozys išmeta labai sudėtingą metimą. Karlsonas Bruksas. Susikaupimo noro. Šmitas prieš Bruksą. Ir Latvijos taškai. Lemiamo ketvirčio pradžioje. Kaip staigiai atakuoja Evansas. Ir vėluoja. Jis taškų skirtumą kitoje pusėje. O dabar vėl ta intriga grįžta, Salimonas, tiesa, ta intriga kiek prasklaido. Evansas suranda Birutį ir Laurynas Žagaras. Liko su Biručiu, oi, nereikėjo Laurynui atsitraukti, neskaito. Arba sumažinti atsilikimą iki minimalaus, arba jį visiškai panaikinti, tai klaus tolimo metimo. Dėka, ta ir Twins Bet arenoje, kokios pasiutusios grumtynės čia šį vakarą. Ne, vėl puiki Geiso gynyba ir stringa Žagaras. Šmitas dar vieną. Šmit, vienintelis aukštaugis aikštėje, Regimantas Miniotas trukdo gražinti kamuolį Edgarui Ulanovui. Klysta dar kartą Žalgiris. Treišonas Tarmanas dar stabteli ties tritaškiu. Žalgiris nebeprasiženginėja ir Wolves Twins Bet švenčia pergalę. 97-93. Taip, klaida išsimenant kamuolį.